Labas vakaras iš Kėdainių, mes keliamės į vasaros sostinę Palangą. Čia Betsafe, Lietuvos krepšinio lyga, Gargždai prieš Utenos Uniclub kazino Juventus. Kukliausia puolimo komanda 78-20. Nilkirkas nuo lentos, pirmieji nuo solelio. Vienas, trys taškai. Kazakauskas persivaro kamuolį kitą aikštės pusę ir klysta. Vaikiška klaida, Hamiltonas pabėgęs iš eilutės. Ties keturis taškus, Bensonas pridėjo lygiai tiek pat. Pameta kamuolį Utena. Nevykęs perdavimas, greitas išpuolis ir Osborno taškai. Pataiko ir jis. Toks greitas Utenos puolimas iš viršaus, keitas Bensonas. Kamuolį Mindaugas. Osbornas, Stašys iš kampo. Pataiko. Perdavimas į baudos aikštelę, papildomas Matuliui. Oi! Verpstai ir duos. Ties mukas perdavimas komandos draugai. Baigėsi dovanėlė Stašiui. Laisvas Niukirkas, trys taškai. Pirmiausių Utenos Uniclub kazino žaidėjų sezono metu. Osbornas. Tikrai. Oi! Atrodo, užmigo Hamiltonas. Trys taškas. Staniulis. Spėjo išmesti kamuolį, du taškai. Oi, čia ne gynyba. Hamiltonas. Reikia didesnio lyderio indėlio. Utenai, du taškai. O kaip pasistumėjimas? Aukštesnę pavarą jungia Aleksas Hamiltonas. Tik tris taškus. Oi, koks gražus klaidinamas judesys, bet Romančenka sutrukdo ir vis dėl to pakeit. Ruikio trys taškai ir Gargždų komanda. Du prieš du ir klysta Osbornas. Perskaitėjo sumanimą varžovai. Ir Gecevičius greitoje kontratakoje. Gecevičius. Romančenka. Gražiai Martynas kerta į baudos aikštelę. Romančenka. Utenos Uniclub kazino Juventus. Skučas. Šį kartą meta ir pataiko. Koks svarbus. Osbornas. Taikliai kova Stoniulis. Laivikova ir Koklius vienas. Pirmoje pusėje du taškai. Dabar jūs yra surinkęs 19. Ir Hamiltonas iš viršaus. Žydrūnas Urbanas. Viskas, aidi finalinė šių rungtynių sirena. Utenos Uniclub kazino Juventus laimi.